Tačiau valstybė priversta skolintis ir išleisti toms sritim, kurios gražinti, uždirbti, atkurti tuos išleistus pinigus dėja negali. Ir štai dėl to, kaip buvo paminėta, valstybės skolos dalis per keletą metų bendrų skolų visumoje nuo 10% padidėjo beveik iki trečdalio. Ir ta tendencija toliau vyksta. Ir štai, jeigu mes prieš 3 metų turėjom nepilnai 17 milijardų litų valstybės skolos, tai vat lašant pastoviai tai skolai sakysim, į bendrą jos didėjančią sumą. Šiandien jau turim 41,5 milijardo. Irgi yra beveik pustrečio karto daugiau. Taip, bet profesoras, tai kas yra valdžios tiesiog toksai sukimasis užburtam rate, tarytum nesuprastų, kur link eina. Na, kitaip tariant, yra labai paprasta tą problemą spręsti. Jeigu trūksta pinigų iš ekonomikos, o socialiniai būkliai palaikyti, kaip ir pensijoms tame tarpe mokėti reikalingi pinigai, tai valdžia paprasčiausiai pasiskolina. Ar yra kita išeitis? Be abejo, būtų natūralus klausimas. Išeitis yra vienintelė. Tai yra padėti ekonomikai, verslui, kad daugiau uždirbtų ir kad tie pinigėliai atsikurtų, kad didesnė jų dalis galėtų vėl grįžti į gamybą, į paslaugas, į investicijas į ateitį ir ypač į tas sritis, kurios kūrė naują produktą, kurios kūrė pajamas žmonėms ir valstybės biudžetui, kitaip tariant, visoms reikmėms. Tai kada vyriausybė praktiškai pasirinko tokią politiką ekonomikos ugdymo srityje, o be kita ko ji pati kaip valdžios institucijos didesnio aktyvumo padėti verslui strateginė prasme, susirasti taip pat naujas rinkas imlesnės, palaikyti tą verslo stabilumą. Nesijima, maža to, visai eilė, mes nekartą su jumis kalbėjom, kad visai eilė vyriausybės priimtų priemonių nuo naktinės mokesčių reformos, įvairių kitų dalykų, sakysim, nesavalaikio skolinimuose ir skolinimuose vėlgi tada, kada jau atsiranda didelės spragos socialiniai aplinkoje, apie ką tik mes kalbėjom, o neskolinimasis pačioj krizės užuomazgoj, kad padidint darbo vietas, sustiprinti būtent tą mūsų gyvenimo sritį, ekonomiką, verslą, kad jisai atkurdamas, reiškia, pajamas, atkurdamas tas investuotas lėšas, palaikytų ir žmonių pajamų lygį, verslo pajamų ir taip pat biudžeto ir sodros įplaukas, tai va šitas nebuvo padaryta. Na, vyriausybė, vėlgi jos nekaltinkim, viena iš prioritetinių šakų žiūri į statybos verslą. Tačiau statybos verslas, na, jisai aprūpina žmonės, darbo vietų atsiranda. Bet tačiau valstybės mastu tos lėšos nukreipiamos į statybos sektorių, ne, jos nėra tiek efektingos, tai nėra kažkokia tai gamyba, na, kažkiek tai be abejo mes pagaminam ir baldų kažko tai, bet tai nėra mokslas, tai nėra kažkokios tai kitos įmonės gamybinės potencialas, kaip statybinis sektorius. Matot, statyba yra palydovas ekonominio proceso. Kažkada vienas dabartinis vyriausybės narys yra pasakęs, kad Lietuvoje tas ekonomikos pirmūnas yra statybos, kurios auga sparčiausiai. Bet tada aš jį paklausiau, sakykit, ar statybos pačios savo statosi, ar statybos stato užsakovui? Šiai dienai mes pristatėm ant to bumo pasyvaus turto. Mes nesakome, kad būstų nereikėjo, ne, jau reikėjo, bet toliau pats būstas jisai tam pat. Jo, bet tai aš manyčiau, kad vis tiek čia, galbūt ne čia reikėtų daugiau ieškoti ekonomikos atsikūrimo, sustiprėjimo sričių. Tai yra būstas, yra žmogaus vienas iš 3 pirmailių poreikių. Būstas, maistas ir energija. Bet aš klausiu kitaip, noriu paklausti. Valstybės mastu, ar jūsų manimų tos pinigų
srautus, paskolas, didelį dėmesį investiciniam, valstybiniam mastu, ar teisingai vyriausybė numato savo kryptis šiai dienai, kad išeiti vis tik tai iš to užburto rato ir skatinti tą ekonominį augimą? Na, pirmiausia be abejo, kad skatinti ekonominį augimą, tai reikalinga ir investicijų. Ir čia yra ne tik paties verslo reikalas, bet taip pat ir valstybės reikalas. Ir reikia žymiai didesnio aktyvumo, taip pat prisidedant prie verslo svarbiausių dalykų - rinkų plėtros. Ir dar kartą pabrėžiu, kad kaip tik šito aš gerokai ir pasigendu. Mes vis tik tai turėtum prisiminti, kad visose šitose procesuose, kai kalbam apie ekonominį augimą ar nuosmukį, vienu iš šių procesų svarbių dalyvių yra bankų sistema. Bankų sistema, kuri aptarnauja tą pinigų srautą, kuri yra kaip finansinis tarpininkas praktiškai visose ekonominiuose procesuose, taip pat ir valstybės santykės su verslo, valstybės santykės su asignavimų valdytojais. Taigi, jeigu mes šiandieną išgyvenam vieno iš Lietuvos bankų snoro, krizę net nepavadinsi, o tiesiog sužlugimą. Negalėčiau sakyti sužlugdymą, nes tai reikštų, kad vykdytas sąmoningas veiksmas, šituo nieks neturėtų apkaltinti anksčiau, negu yra išnagrinėtos ar tikros tos priežastys, dėl kurių tas bankas buvo perimtas valstybės žinion ir taip pat nežinom, kaip pavyks vyriausybė įvykdyti tuos įsipareigojimus, bet kuriuo atveju toks reiškinys, jisai neapsieina be pasiekmių. Na, o jeigu taip keliais žodžiais, kągi reikėtų daryti ateityje, kad išvengti to, ką turime šiandieną ir kad būtų geriau? Visiems išmintingai ir atsakomingai, kompetitingai dirbti savo darbą. Vyriausybei, Seimui, Lietuvos bankui, visiems. Nes jeigu šitos institucijos sudaro dėl savo nekompetencijos arba neatsakomingumo prastą kontekstą, aplinką, kaip sakoma, verslui ir žmonių socialiniam, kultūriniam gyvenimui, tai nuo to kenčiam visi. Ir dėl to Lietuvos jaunimas, Lietuvos žmonės išsivažinėja po pasaulį. Ačiū labai, profesorė. Tuo savo laidą ir baigsime, gerbimieji televizijos žiūrovai, susitiksime netrukus sekančioje laidoje. Likite sveiki, iki malonaus.